Labas vakaras visiems, sveiki su jumis Aliansium tobulėjimo ekosistemos live transliacija. Sveiki visi, aš vardu Astijus, esu Aliansium ambasadorius. Šiandieną moderuosiu šią live transliaciją ir mūsų tema bus Aliansium vertybė žinios. Parašykit, kaip visada prašau, ar matot, ar girdit, ar viskas gerai, uždėkit pliusiuką, uždėkit kažkokią emociją. Atsiprašau, pasakiau žinios, šviesa, žinios jau buvo. Aliansium vertybė šviesa. Įdedu temą į komentarus. Vis dar gyvenu sena transliacija. Taip, tai kas ką tik prisijungė arba nežino, tai Aliansium mokymų ekosistema yra didžiausia tokio tipo bendruomenė, kuri išgrynina žmogaus asmeninės savybės, padeda jam tobulėti ir duoda visus instrumentus žmogaus asmeniniam augimui. Taigi, trumpai tariant, žmogus atėjęs čia į Aliansium, prisijungęs prie šios bendruomenės, prie šios ekosistemos, gauna įvairius įrankius, kurie padeda gyvenime, padeda valdant emocijas, kuriant darnius santykius, realizuojant save, greičiau atrandant ir išgrynant save kaip asmenybę. Tai visus šios įrankius jūs galite panaudoti, nesvarbu, ar jums sunku gyvenime, galbūt yra daug streso, ar tiesiog norite susirasti draugų, o gal turite puikių idėjų, bet nežinote, kaip jas realizuoti ir ką veikti, kuom užsiimti. Taip, visus šitus dalykus mes nuolat kalbame, bendraujame ir padedam žmonėms augti ir tobulėti šiuose srityse. Taip, tai prie mūsų prisijungs Aliansium komandos narys Viktoras, taip pat bus ir Aliansium įkūrėjas Jevgenijus Černiš. Būtent jis ir praves šią temą, galėsite užduoti jam klausimus, tai būtinai paruoškite viską, kas kyla, viskas, kas įdomu. Prieš tai dar noriu paminėti, priminti, kad sekančią savaitę ketvirtadienį turėsime gyvą susitikimą, kuris vyks Vilniuje. Pasidalinsiu nuorodą. Susitikimo tema yra žvap. Unikalus metodas. Tai viską apie jį sužinosite atvykę. Laukia tikrai geras ir įdomus laikas. Bus kalbama apie tai, kaip pasiekti savo tikslų, kaip juos įgyvendinti ir kodėl nepavyksta, kodėl mes sustojam, kodėl nedarom ir visi kiti svarbus dalykai. Tai visi, kas gali, labai kviečiam nuo 18.30, susimatom ketvirtadienį rugpjūčio 25 Vilniuje. Gerai, grįžkime prie mūsų temos. Mūsų tema yra Aliansium, vertybė, šviesa. Apie Aliansium yra parašyta knyga, šioje knygoje aš kaip tik esu ir užsižymėjęs, štai yra tokia vertybė, šviesa. Apie ją plačiau ir išsamiau, būtent ir pakalbėsime su Viktoru. Labas, Viktorai. Labas vakaras visi, kas mus žiūri, kas jungiasi. Ir taip. Tai šiandienas pas mus šiandienas tema šviesa iš tikrųjų, man irgi labai įdomi ta šviesa, nors pas mus knygoje yra tai aprašyta, kas tai yra, bet aš manau, kad tai yra trumpa sąvoka aprašyta trumpai, o Jevgenijus tikrai gali ir mes patys tikrai nagrinėjom ir skleidžiam tą, išnarpliojam giliau. Tai vat, vienas iš, kas yra iš tikrųjų ta šviesa, kaip jinai yra. Ar tai reikia ieškoti tos šviesos, ar skleisti tą šviesą? Tai vat įdomu, draugai, kaip jums atrodo, kas tai šviesa? Ar skleidimas tada, kai mes skleidžiam, kaip tavo Astijau? Ar tai ieškojimas tos šviesos? Labai geras klausimas. Draugai, pasidalinkit komentaruose, labai prašau, uždėkite laiką, kažkokią emociją, jeigu manote, kad
gausite vertės arba jau gavote, būtinai pasidalinkite šią transliaciją su savo draugais ir artimaisiais, kabinkit juos į komentarus, tegul šviečia kartu su mumis. Labai geras klausimas. Ar reikia ieškoti šviesos, ar reikia pačiam šviesti? Gilu, gilu. Manau, kad reikia ieškoti šviesų dalykų. O suradus, tai ką, naudotis jais? Naudotis. O apšviesti, manau, mus gali gal didesni žmonės už mus. Vieną tokių matau, bet einantį pas mus į eterį. Na taip. Labas, Evgenijau. Labas, draugai, labas. Keliu tave į viršų. Sveiki, sveiki visi, kas prisijungia šį vakarą prie mūsų. Nu, veskit prie įdomių dalykų. Taip, tai ką, pas mus šį vakarą iš tikrųjų įdomi tema šviesa, tai ką ir daro mūsų Alliansium bendruomenė. Ir Alliansium bendruomenės tai yra prezidentas mūsų, ne, Evgenijus, iš tikrųjų, kuris sukūrė šitą. Ir Alliansium nors ir pats, aišku, mes alliansiečiai esame tie, kurie skleidžiam, tai darome, stengiamės, o padeda, aišku, mums pats Evgenijus, tai va, treneris mūsų savykdos, ne, guru, kaip mes vadiname, kuris tikrai daug žino ir padeda mums eiti link to kelio ir nesustoti ir ieškoti tų mokytojų, ne vieną turėti. Ir nu, 99 darot jūs pats. Taip. Aš tiesiog tik tai galiu taip, nieko negaliu nepriversti, ne. Taip, jau 700 virš žmonių pasinaudojo Alliansium ekosistemos privalumais. Žinau, kad čia dabar tikrai stebi irgi nemažai jų. Kas nesu mumis, tai žinokit, nelaukit, daug prarandat. Turėsim turbūt pasiūlymą, kaip visada. Ir šiandien labai įdomi tema. Viktorai, Astija, jūs jeigu pagilinam, jeigu ką, aš nusavęs pasakysiu. Taip, tai yra iš tikrųjų labai svarbi vertybė, nes visos vertybės sudėtos tam tikra seka. Nu, tai ką geresnė seka, man tai kažką pavyksta padaryti, tai kad būtų aišku, ne pirmos yra žinios, nes pirmiausia, reikia suprasti, ne, kad tu gali sužinoti, pasiekti, pakeis gyvenime viską, ką nori, tik reikia tam žinoti kaip. Tas kaip tai nebūtinai lengva, linksma, taip kaip jūs tikitės, taip kaip jūs norite, jo, ne. Nes žinios yra bejausmės, žinios. Šviesa dėja irgi taip pat. Šviesa apšvies viską. Jinai, tu čia labai klausimas yra geras, ne, kas ta šviesa ir kodėl ta vertybė jinai svarbi mūsų tokiam aptarimui, nu, iš mano pusės bent jau turbūt daugiau. Ir net pakomentavo kažką, sako, labai įdomu, nes daug kas neka, ten šviesa, ten būk šviesus, bet ką tai reiškia? Ir tai labai svarbu suprasti, kodėl, pagalvokite. Jeigu mes kalbam ar aptikim tom, ko nesuprantam, tai negali ateiti mūsų gyvenimą. Mes nesuvokiam realybės. Mes nesuprantam, kas tai yra. Ir todėl reikia svarbu, ką mes ten kalbam, siekiam, tikim, prisiminkit savo visokias frazės, visokias citatas, kurias jūs naudojat, jūs taip galbūt vartojat, sakot, bet iš tikrųjų ar jūs suprantate. Ir jeigu jūs nesuprantate, tai jūsų gyvenime to nebus. Nes mūsų protas, o aš labai domiuosi neurofiziologija, kaip veikia mūsų protas, na, aišku, psichologija ir visi šitie dalykai man labai domina. Ir aš žinau tikrai, kad jeigu tai mes nesuprantam, tai yra nesuprantam daug pačiai, visą savo proto, esybę, ne, nesuprantam ir nesiaiškinam, tai nebus mūsų gyvenime. O todėl tai svarbu. Ok. Draugai, taip, užduokit klausimus kažkokius, galbūt kaip pritaikyti, tarkim, tą šviesą, arba kaip švies kitiems, arba kaip apšvies save. Bet aš kalbėsiu, iš tikrųjų, labai svarbus dalykas, aš su to susidūriu paskutinį savo 10 metų, kaip domiuosi viso to, jo, visą tą savygudą, kiek kurių mokymus, rašau knygas, labai daug, labai įdomi tema, kodėl. Labai daug iliuzijų yra ties to, kas tai yra šviesa. Reikia suprasti, kad šviesti, taip šviesti viską, o nepasirinktinai, ne fragmentiškai. Ir žmonės dažnai supranta, kad šviesti tai yra kaip prožektorių. Paimti, žinot, su tokiu siauru spinduliu, nu, arba lazeriu. Ir šviesti ten, kur tu nori. Ir žmonės dažnai, aišku, pasirinka, ką pasirinka. Jie pasirinka šviesti tą, kas jam nepatinka. Nu?
ir tai, kas patinka. Ir tai yra fragmentiška, tai yra nevaldoma, nekontroliuojama ir tai negali būti pakeista, nes tai yra tik fragmentinis dalykas. Ne, negalima remontuoti variklio automobilio, jeigu suprantate, kaip tik pakeisti oro filtrą, kaip pavyzdys. Tai yra neįmanoma. Reikia suprasti visą mechanizmą, kaip jis funkcionuoja. Taip pat reikia suprasti, kaip žmogus funkcionuoja, kas vyksta su juo. Nu, nesvarbu, kokia tai sritis. Ir todėl mes, bet dėja, mes pasirenkam, kadangi mūsų taip lavino, kad turi būti juoda balta, kad turi būti vat gerai. Ir čia yra daug iliuzijų. Susifokusuok ir kalbėk pozityviai. Reikia pozityviai. Aš atstumiu negatyvą. Reiškia, tu matai fragmentiškai. Kitas sako, viskas blogai, elektra pakilo, dujas pabrango, lalala. Tu matai fragmentiškai. Reiškia, tu negalėsi to pakeisti. Tu negalėsi to įtakoti. Tu negalėsi to susitvarkyti taip, kad tavo šeimos gerovė būtų gera gerovė. Nes tu matai tik tai tą mažą fragmentą. Reikia suprasti, kodėl šita vertybė yra svarbi. Kodėl? Nes apšvieti viską. O čia jau pasidaro kas? Baisu. Bet dabar ką jūs norėtumėt? Kad jūs apšviestų, nežinau, daktaras kažkoks, chirurgas, ar tik pamatytų, o, pas jūs čia, jūs jau primirties, bet pas jūs gerai funkcionuoja kepinės. Šaunolis, kai faina, aš mastau pozityviai. Ar jūs norėtumėt, kad pasakytų, pas jūs čia funkcionuoja gerai, o čia yra problema, to mes kažką padarysim. Jūs išgelbėsim arba. Tai todėl va, čia yra taip pat su mūsų gyvenimu. Mes nenorim matyti, apšviesti blogų dalykų. Mes negalim jų koreguoti. Yra žmonių, daugybė žmonių, nenori apšviesti. Apšviesti ir supratot, ne, čia ne švietimas kaip toks švietimas, bet šviesa. Jo, jeigu mane ko koreguokit, asti ar kas, lietuviškai, ne. Apšviesti nenorime gerų dalykų. Kiti žmonės nori gyventi kančioj, sako, viskas blogai, nieko neįmanoma, nieko negalim padaryti. Tas negatyvas, tas fragmentinis matymas, jo, savo kažkokios vienos gyvenimo dalies, srities. Jis nebūtinai turi būti kenkiantis savo, bet jis toks manipuliatyvus, pasamoningas. Kad ką aš galiu padaryti, man jau metai, man nėra palikimo, ne, tai nėra toks, sakykime, neskausmingas negatyvas. Jo gali būti žmogus net nekaltinti kažko kito dėl savo nesėkmės, bet jis gali pasiteisinti. Jis gali save ignoruoti savo galimybės talentus. Jis gali save žeminti pats. Toliau, tai persimeta ant kitų. Taip pat. Ir todėl labai sudėtinga išspręsti gyvenimiškas situacijas arba sukurti, nežinau, sukurti gražių santykių, sukurti gražų verslą, sukurti gražų produktą, gražų, visapusiškai. Sudėtinga, nes žmonės pasirenka vieną pusę. Visai nesenai kažkur tai gal vakar kažkas parašė ar tai postą, ar kažkokį tai video trumpą, kažkur, žinau, čia tam interneto platybėse. Ir kažkas pakritikavo. Ir tas sako, kam tu mane kritikuoji, ne? Aš darau, ką galiu, nenori, nežiūrėk. Ir žmogus su tokia, aš matau, kad tai tikrai matyti normalus žmogus visiškai, tai neblogas, nieko jis toks su tokia pagarba savo ir su tokia kaip paslauga tam kitam, sako, taigi čia kritika, čia yra gerai, sako. Taip pat, tau leis patobulėti. Bet tai nėra šviesa. Ir todėl toliau, kas ta šviesa, apšviečia viską parodo. Blogus ir gerus dalykus. Būtinai. Toliau parodo, kaip yra. Toliau, šviesa, ar jinai bus, jeigu jinai bus, gerai, parodys gerus, blogus ir ką. Tai jie turi būti koreguojami. Ar yra šviesa, sakykime, ne, tokia, kuri nekoreguojama, kuri, gerai, čia pas mus nėra galbūt pagalba, pas mus čia nėra kaip šeima, mes tas vertybės kalbėsim, bus įdomu. Bet viskas veikia iš vien. Ne, negali taip tokį fragmentą, bet vis tiek tai apima visumą. Bet visgi, ne, suprantat, pirmą vertybės žinias, antra, pamatyti, kaip yra dalykų esmė. Ir, aš tikiuosi, jums sugebėjau čia pradėti 10 minučių, paaiškinti, kaip tai svarbu. Viktoras, aš matau masto, galvo, kaip čia pritaikyti, ko aš neapšviečiu, ko aš nepastebiu, ko aš nenoriu matyti. Bet apšviesti, paimti ir apšviesti, dėka žinių, dėka kitų žmonių. Ne tai, kad mane kritikuotų ir aš aukščiau, ne, šiek tiek sporte, pavyzdžiui, ne. Jeigu tau ten visą laiką plos, tai galbūt sakysi, aš bėgau 10, plokit man, atplaukiau, kažkokią tai vietą užėmiau. Ne, tave ten iš esmės bara, iš esmės kritikuoja. Bet kritikuoti su ko? Su konstruktyvi kritika, kad tu gali paimti ir panaudoti. Bet čia jau kitos vertybės. Tai tada dabar iš jūsų draugai, galbūt jūs pagalvojate apie tai, priema tai, sako taip, aš noriu pamatyti realybę, noriu apšviesti viską. Ir galite užduoti klausimus. Su kažkokios srities, kiek galėsiu atsakysiu, kažko nežinosiu, tai mes įsiaiškinsim, ateisim, paskui atsakysim.
Viktorai, Astijau, nežinau, jeigu mūsų ten su mumis, užduokit klausimus, nes iš tikrųjų tema va tiek, o aš noriu pasakyti, kad tiesiog naudokite tai, ką aš pasakiau. Tai yra įsigelbėjimas. Bus sunku, bus sunku, bus tikrai sunku, bus nemalonu, bus kartu, bet tai pakeis jūsų gyvenimą. Mes gaisa vykdos. Ekosistema, Viktorai? Taip, iš tikrųjų, teisingai mes vykdos ekosistema, esame tokie didžiausia, tai tas džiaugiuosi dėl to, esam būdamas čionai. Ir turiu tokį klausimą, asmenį, kol draugai, kol visi jūs jungiatės, aišku, tie, kas vėliau pasijungia, tai tikrai labas, labas visiems. Tai noriu paklausti pas mane, va toksai, kaip čia su ta šviesa, nes labai mašiau, pastebėjau tokį dalyką pas save šeimoje, kad visi atkartoja, taip pasakykim, eiga, darbus ir savo poilgius, viskas vyksta pagal mane. Jeigu aš tingesnis, tai pas mane šeimoje ir žmona, ir vaikai irgi tingesni. Jeigu aš pradedu veržlesnis daryti, ta prasme, veikiu, sportuoju daugiau, nu, užsiemu visko, visi pradeda daugiau veikti. Ir žmona, ir mano, ta prasme, vaikai. Ir va čia šiandien man toksai atėjo suvokimas ir nesuprantu, ar čia aš kažkas skleidžiu tą šviesą žinią, ar čia vat parodau tą kaip lyderis, ar kaip čia tas yra iš tikrųjų? Geras klausimas, gerai. Žiūrėk, šviesa tai yra pamatyti, kas vyksta. Anksčiau galbūt tu nu to nepastebėjai. Atitinkamai, jeigu tu nepastebi, tu negali to valdyti ir nu pagerinti. Nu, mes visi norim pagerinti, nepabloginti. Nu, aš taip tikiu to šventai, ne, kad visi, kas mus žiūri ir su mumis esat, tikrai norit pagerinti savo ir kitų žmonių gyvenimus. Tai atitinkamai, žiūrėk, šviesa apšviesti tu pamatai. Tam mėgiama mano bendrinis toks, ne, realybės suvokimas. Nu, aš vis mokinuosi, vis daugiau realybės suprasti. Tai reiškia, suprast kaip. Toliau tau reikia kuo? Žinių. O kas yra žinios? Ne? Jeigu tavo šeima yra reflektoriai, kas pas mus galima sužinoti narystėj, nu, pas mus aliansų metinė narystė, jūs galite sužinoti, kas jūs esate, koks jūsų psichotipas. Nu, aš taip supaprastinu. Ir jeigu jie reflektoriai, atitinkamai, jie atspindės tave ir tavo poligus. O jeigu tu, pavyzdžiui, tam manifestatorius, ne, arba generatorius, ne, kaip pavyzdys, nu, atitinkamai, tau mažiau reikia šitų dalykų. Jis vaizduo, kaip svarbu taip šviesti ir sužinoti. O mes sakom, o kaip man motyvuoti kitus? Tai turi pavyzdį parodyti, tarp kitko. Ne visiems reikia pavyzdžio. Manifestatoriam, tokiai kaip aš, nereikia pavyzdžio. O kitiem reikia. Įsivaizduokit, kaip svarbu žinoti. Va čia yra šviesa. Ir dabar, o kai, jeigu mes nedarim apšviesti, mes pamatom negatyvą. Šitie pastumdėliai. Jie tik tai, jeigu aš pasakau, ne, mes pradedam nu negatyviai. Arba pozityviai, kaip nors mes ten kitą rakursą matom. Nieko čia be manęs negalima, ne, ir taip toliau. O reikia suprasti, kas yra. O tai yra šviesa matyti, kad būtų šviesų viskas matoma. Nebūtų čia šitą uždengiam, šitą nerodom, ne, arba sakau, su prožektoriu vaikštom ir ką norim negatyviai. Nu tai mes pažiūrėjom negatyvą. A, pozityviai. Nu tai gerai, jie faini. Tai tokia pati problema. Tokia pati problema. Kažkas galvoja pozityviai, ne, irgi fragmentinis mąstymas. Todėl aš, aišku, nu, nežinau ten, žinai, visų niansų veiktorių, tu pats įsiaiškinsi. Bet tikėtina, kad vat, pas jūs yra taip. Ir tu esi ten vedlys, lyderis, sakykime, ne, nu tiesiog tu rodai pavyzdį. Mes tarp kitko, kad pasakysiu, irgi dabar jau kalbėjom apie vaikus. Ir aš ten, vat, pavyzdžiui, ten man pasakosiu nuostabą tokia, kad vaikas nuėjo į mokyklą, kurį nieko nesako, ką daryti. Jeigu jis nenori nieko daryti, jis nieko nedaro. Ir nu, stebiusi tą prasme, tu kaip taip gali būti, vaikai gitinginiai taip tariau, sako taip, bet ne visi. Vat man nekinčiu, kada man sako, ką daryti. Žinot, lyderiai, jie mėgsta mokintis, bet nemėgsta, kada jos mokina. Ir man duota laisvė, aš nusidėsiu vietą, aš sugalvosiu, sukursiu, ne? Ir man tokia mokykla praverstų. Dėl to, kad aš fainas, ne, šviesa rodo, kad aš esu kitokio psichotipo vaikas, nu buvau, ne? Nu būsiu gal kitam gyvenime vėl, ne? Esmė, kad aš buvau kitoks. O yra kitokio tipo vaikai, kuriam reikia tiksliukai vadinkime. Ne, nu čia kaip norit, kad nereikia čia nieko žieisti ir manyti, matoti. Tiesiog jie kitokie. Ir įsivaizduokit to nežinoti. Tai būt kas? Tamsa. Tamsa. Ir todėl, kaip ten sako, tamsos nėra, ne, tai yra šviesos nebuvimas. Nu taip fainai iš tikrųjų, nes tamsos kaip tokios, nu kad kaip nėra. Nu išjungit šviesą ir pamatysit, tai yra tamsu. Bet čia tokios frazės, ne, tokios sėkingos. Tamsos nėra, yra šviesos nebuvimas. O taip mums užpudrina smegenis. Yra tamsa, yra šviesa, faktas. Viktoro mėgiamas žodis. Tai va, Viktorio, tiesiog tu pagalvosi, ne, čia toks va diskusija, žinai. Bet
Nežinau, tikiuosi to padėjo. Pažiūrim, gal kokiu nors kažkokiu yra komentarų, klausimų. Jo, iš tikrųjų komentuoja pas mus. Tai Kestutis va parašo, pasidalina, sveiki, dar kartą va pasisveikina. Aš šiuo metu suvokiu, kad šviesa yra tai, kuo apšvieti save ir skleidi ją kaip lyderis. Kaip Evgenija mano. Nu taip, bet nebūtinai lyderis. Matot, šviesa yra šviesa, lyderis yra lyderis. Šviesa, nusiekit, nu, klausimas geras, ne? Žiūrėkit, aš nemanau, kad, matot, nereikia prisiryšti, kad šviesą gali skleisti tik žmogus, be abejo. Žmogus, nu, jis rašo knygas, jisai kalba, jis dainuoja, nežinau, jis daro kažką, rūpinasi, faktas, kad žmogus. Bet tai nebūtinai susieto turbūt su žmogumi. Žmogus gali parašyti, nežinau, šviesą apšviečiate knygą ir jo nebebūti. Gali rašyti filmą, kuris, nežinau, parodys kažkokias žmogaus savybės įvairias. Yra nuostabių kūrinių filmų, ne? Kažkokių istorijų, romanų, kur parodo įvairius pusės žmogaus, nuostabias pusės, bet ir blogas ir geras. Ir tu dėka to supranti, kad galbūt šalia esanti žmonės nėra blogi. Jie turi savo kažkokių savybių neigimų, kažkokių teigimų, bet jie nuostabus iš to, kad jie iš tikrųjų nuostabus yra. Ir reikia su to supras, kad jisai, nu, taip auklėtas, jis toks gyvena, pasi toks požiūris, pasi toks, nežinau, tai, samoningumo lygmo, kaip tik norit. Ne, ir tada jis supranta, kad aš galiu bendrauti ir pasiekti, ko tik noriu su įvairiais žmonėmis. Nes aš, kas, gyvenu šviesoj. Todėl šviesa, aišku, žmogus tai sukuria, bet supranta, principas yra, nebūtinai tai žmogus kažkuris leidžia. Nes lyderis yra biškai kitoks dalykas. Apie tai bus irgi pas mus vėliau. Tai vat žiūrėkit mūsų visus laivus, o geriau aišku teikit ir gausit knygą, kurių yra aprašytos. Dėka, aišku, ne taip plačiai kaip dabar. Taip, Evgenijau, turiu klausimėlį. Labai išsamiai, kaip iš šviesa. O šviesa ir išmintis, čia tas pats ar ne? Ir visi vat, žmonės, kurie turi išminties, turi vat, tos... Nu, matai, čia vat, labai gerai, dėl tų svertybių susitar, ką mes suprantame apie tai, kodėl mes aprašytą knygą, kodėl mes tai dabar kalbam. Tam, kad mes sutartume, ką tai reiškia. Ir todėl išmintys, ne, nu, tai irgi reikia susidar, ką jis mums reiškia, ne, kad aš, kadangi man klausimas užduotas, tai aš atsakysiu nuo savęs. Man išmintys reiškia tai, kad žmogus turi, nu, daug patirties ir padaręs teisingas išvadas iš gyvenimiškų pamokų. Nu, tik tai tai. Tai nėra talentas, tai nėra kažkokas lyderystė. Žmogus turi daug patirties ir padaręs teisingas išvadas, nu, iš gyvenimiškų pamokų. Ir mes sakome, mes išmintingas, nes patyrė žmogus manęs nedomina. Yra tiek patyrusi, kad bet nieko nesupranta. O išmintingas, tai reiškia, nu, matęs gyvenimą, bet ne, padaręs išvadas. Ir teisingas išvadas padaręs. Neblokuojančias jį, ne paverčiančias jį kažkokiu ten, ne despotu ten, ar kažkokiu nekinčiučiu pasaulio. Ne, teisingas išvadas. Nes aš daug gyvenimą matęs. Bet tikrai nelaikau save dabar išmintingų žmogumi, ne, stengiuosi, bet prieš kokius, nežinau, bent jau ten 10 metų, tai tikrai nebuvau išmintingas. Taip patirties daug ir ką. Tai vat mano toks atsakymas. Gerai. Turime dar klausimą. Gal galima tada... Tokį gal taip pasakysiu bendrai. Kaip ta vat, šviesa pasižymi aliansų bendruomenė? Nu, pasižymi, matot, sudėtinga labai. Aš esu datvaras, ne, aš ne, pas mus nėra čia kažkokia gegiai pozityvo. Ne, kitiem galbūt kartai atrodo, kad, ne, kad pažiūrėti kažkokias kitas bendruomenės ten ateina, ten gegiai, wow. Ok, o verkat kartu? Ne, pas jūs nešviesa. Jeigu jau tokie gegiai, tai yra iš tikrųjų pirmas dalykas. Kaip pasižymė? Mes absoliučiai pasiruošę atsakyti į visus jūsų klausimus. Mes paruošę mokymus visoms jūsų svarbiausiam gyvenimo sferom. Trečias dalykas. Mes negalim jūsų priversti apšviesti savo gyvenimą. Tai yra didžiausia mano asmeninė problema. Aš nežinau, kaip valensimas visą mūsų sistemą jaučiasi. Man yra problema, nes aš galiu tik laukti, kada žmogus ateis ir sakys, nu, apšvies mane, papasakau. Vo čia yra tai, bet mes tą darom.
Mes tą darom, manau, kad nu, niekas to nėra padaręs ir sukūręs, tokio nėra. Ir manau, kad artimiausiais metais, jeigu ne dešimtmečiais, nebus. Nes tu jūs neįsivaizduojate, kiek reikia pastangų ir darbo tam padaryti. Jūs neįsivaizduojate. Nu, nežinau, taip atsakiau, astiočiau. Jeigu norėsiu, nuo savęs papildysi. Oi, kas po, pavyzdžiui, bus, arba kas Viktorui. Ne, vat galėsit nuo savęs. Su manim baikit, vat dar ten 10 minučių, ne? Narystės pasiūlymas ir nuo savęs įdomu, kas jums įdomus. Gerai, Evgenijau, tada dar noriu paklausti, kalbėjom, vat, kad apšviesti, vat, kodėl blogai yra paslėpti kažkokius dalykus. Nu, pavyzdžiui, turiu kažkokią įdą ir žinau, kad turiu, bet stengiuosi negalvoti, nespręsti tos situacijos tiesiog, vat, kodėl tai yra negalvoti. Gerai, geras rakursas. Gerai, žiūrėkite. Viskas, ką mes darome, turi ką? Pasiekmės. Pasiekmės neblogai prasme, geriau sakyti, rezultatą. Atitinkamai jūsų paslėpta įda, jūs įtakoja taip, kad jūs turite rezultatą, kurio dažnai nesuvokit. Suprantat? Reiškia, kiekvienas dalykas, kurį jūs savyje išspręsit ir patobulinsit, pakeis jūsų gyvenimą. Nu, logiškai, suprantat, ne? Pakeis 100%. Reiškia, kas bus? Jūsų gyvenimas kaip? Nu, pagerės, tikėtina. Viskas. Paprasta. Dabar žmogus gali pasakyti, nu, tai nieko, aš susigyvenau, aš toks esu, ne, kaip pavyzdys. Nu, žmonės taip kalba? Kalba. Ok, mesgi nelendam. Mesgi pas nieką nelendam. Pas nieką nesibeldžiam. Pasakai, parašytai, pas ką mes atėjom ten. Mes tą apšviesim su tokiu prožektoriumi, su tokiu šviestuvu. Ne. Netėinam, draugai. Mes dalinamės, pasakom, kam patinka, pagėliu pirmin. Bus linksma. Todėl įdos, nu, toks pavyzdys, ne, sakykime, tas savybės, kurias mes turime, ir visos jos turi rezultatą. Ir todėl kartais žmogus sako, aš stengiuosi, aš darau, aš esu sažiningas, aš darbštus, aš nevėluoju, aš laikausi žodžio. Nu, tiesiog, nu, kokie jūs dažniausiai tie esat. Nu, ne visi čia kažkas ateina, kažką bando kažkokias prirašyti nesąmonį. Tai jūs ne tokie. Bet dažniausiai, kas su mumis tokie, jis stengiasi ir galvoja, kodėl aš turiu ten taupyti. Kodėl aš turiu, nu, nežinau, pasitenkinti vidutinybę žmogaus gyvenimu, ne kaip jis, kodėl aš negaliu leisti savo kažką daugiau. Tokia tai yra tam tikros savybės, kurios jūs blokuoja, sakykime, į sėkmę. Ir čia nepadės jokia motyvacija, jokas ten. Nėra jokių paslapčių gyvenime, skyrus pakeis save. Nes, žiūrėkite, jūsų mąstymas, jūsų savybės, jūs kaip asmenybė, iškart keičia jūsų veiksmus, veiksmai keičia ką? Jūsų rezultatą. Viskas. Ką žmonės nori pakeisti rezultatą, nesikeisdami patys, neįmanau. Toliau. Taip, pažiūrėkime komentarus. Viktorai, gal tu turi kažkokį klausimą? Dar Jevgenijui apie šviesą? Jo, iš tikrųjų galvojau, man tiesiog įdomu ta šviesa. Su ta išmintim, iš tikrųjų, kad vat, išmintingas žmogus, šviesa ir va dabar, jeigu aš išmintingas, tai čia man ir Evgenijau pasakė, kad automatiškai, Viktorai, išmintingas žmogus nešviečia. Automatiškai nieko nebūna. Nes šviesti yra du dalykai. Tu turi gebėti tai ir žmogus turi norėti tai. Du dalykai. Supranti, aišku, pirmiausia gebėti tai, pamatyti, šviesti. Jo? Ir čia nereikia sakyti, su meilė ką. Ne, su supratimu, kad tai yra, nu, antras dalykas, žmogus turi norėti to. Dauguma žmonių nenori to, nu, tai reiškia, reikės keistis, pamatyti savo blogas savybės, ne, ar net kiti bijo ir talentas pamatyti, ką aš pamatysiu, kad aš gabus, man reikės tą realizuoti, sakysiu, tai kaip. Tai žinokit, žmonės bijo ir sėkmės, ir nesėkmės būna, yra tokių žmonių, vieni bijo nesėkmės, dėl to ten stengiasi, ne, kiti bijo sėkmės, tada nesistengia, gyvena kukliai, nu, tai neįsišoka, ne, suprantat, ne, ir dėl to. Todėl
Tai žiūrėkit, su šviesa mes maždaug baigiam, nes mes vis tiek paskui kelsim YouTube, nes norisi tos temas laikyti. Jeigu klausimų yra kažkokių, nu, čia tos klausimai atsakym, bet vat, pirmiausia, turim atskleisti, papasakot, vat, visgi vis tiek, nu, daugiausia aš rašęs tą knygą, o pas mus bus sekanti vertybė, atsakomybė, mano mėgiama, bus labai įdomu. Ateikit, kuo daugiau pasidalinkit, nes atsakomybė bus, kiek prieštaravimų būdavo. Bet dabar jau taip po pakių ten 7-8 metų, ne tik aš, aišku, be abejo, ta, jau dabar žmonės priėmė tai, bet kai man sako ir iki šiol būna, ką, aš kaltas dėl to, dėl visko. Man čia bus įdomus laivas. Ok, yra klausimų. Gerai, grįžkim dar prie šviesos. Jeigu dabar žmogus žiūrėjo šitą laivą ir suprato, kad jo gyvenime yra daug neapšviestų dalykų, ar koks yra tas trumpiausias kelias? Kaip dabar, kur ieškoto šviesos? Ir kaip... Pirmas dalykas, jis turi žinoti, kad gyvenimas susidaro, aš čia taip iškart pratėmus, taupant laiką visų, gyvenimas susidaro iš keletų sferų, aspektų, sričių. Tai yra savijugda, kaip aš augau ir progresuoju kaip asmenybė. Bet to nieko nebus, suprantat, ne? Nu, jeigu jūs liksit dabar, pavyzdžiui, tarkim, jūs gyvenat trečioj klasėj, nu, finansinė arba supratimo pasaulio, trečioj, ne šestoj, ne dešimtoj, ne dvyliktoj, ne magistras, nu, kaip pavyzdys. Ne? Tai reiškia savijugda, toliau santykiai, tai yra mokėjimas komunikuoti, supras žmonės, todėl kad tik su žmonėmis jūs galite būti laimingas, jūs negali būti vienišas laimingas žmogus, tai yra iliuzija, jo, jis nesocialus, genetiškai, taip sukurtas mūsų pasaulis, mes tokie, reiškia santykiai, toliau realizacija jūsų, tai yra verslas, pinigai, karjera, darbas, hobis, nesvarbu, realizacija jūsų, nu ir tokia svarbi, nesvarbi, mokėjimas būti savimi, polisis. Tai reikia pirmiausia, žmogus turi ką identifikuoti, kur pas jį yra problema. Ir tada ateit pas mus, mes turime mokymus visom tėmom. Ten, kur pas jūs tamsu apšviesim. Ir žinosite aiškiai, kur problema. Ir gali žinosite, ką daryti. Ačiū, Evgenijau. Matau komentaruose keletą klausimų, tai tikriausiai perinam prie jų. Jo, gerai. Eglė klausia. Tai, kuo skiriasi išmintingas ir protingas žmogus? Nu, čia irgi nesudėtinga. Vėlgi, žiūrėkite, aš kalbu nuo savęs. Nu, nuo savo patirties gyvenimą. Ar... Tai išmintingas, aš sakiau, dar kartą, ne, išmintingas žmogus, turintis daug patirties, nu, daug gyvenimiškų įvykių ir padaręs teisingas išvadas. Čia Viktoras norėjo užfiksuoti, tai pakartoju. Tai va, mėgsta viską analizuoti. Protingas žmogus tai yra, sakykime, išsilavinęs žmogus, daug žinantis, nesuprantantis, nepasiekęs, tai yra nebūtinai, daug žinantis, išsilavinęs, tai yra daug turintis daug informacijos. Jis protingas, jis gali atsakyti visus klausimus, gaudosi, gali 5 kalbas žinoti, bet tai niekaip nesusijęs su išmintimi, absoliučiai. Dabar ką, jis negali būti laimingas, realizuotas gali būti, bet mes kalbam apie skirtingus dalykus. Čia nesako, vėlgi sako, aš labai dažnai matot ginuosi, kad aš nelyginu gerai blogai, nes žmonės labai mėgsta juodą baltą ir iš kart kitas galvoja, taip, man išmintingų būti ir protingų. Dieve, būkit kokiems geriausia būti, o ne. Tai va, toks atsakymas. Ačiū, Virginijau. Kestutis klausia, o kaip su vaiko išmintimi, pavyzdžiui, vienas vaikas elgiasi tarsi iš vidaus išmintingai, o kitas tiesiog savo gyvenimo keli, tarsi tyrinėja blaškosi. Ar tai susiję su sielos patirtimi? Nu, aš taip manau, aš pats iš 3 vaikų šeimos. Mano mama iš 5 ten ir taip toliau. Tai aš matau gyvenime, ne tik tai kažkur tai ten ekrane. Nu, aš manau taip, tai yra, kiek žmogus nugyvenęs praeitų gyvenimų, tai ir duota. Tai reiškia, jo patirtis irgi pliusuojasi, nesusideda ir tada jis ateina, kad šiame gyvenime, tarkim, ne, sopijo viskas gaunasi. Iškas jis daugiau gyvenimo nugyveno. Kažkoks žmogus atėjęs, nu, sakėjome, paprastą gyvenimą gyvena ir mes jį pradedam sakyti, tu gali daugiau, nu, kvaili žmonės, tai pradeda sakyti, davai, tu gali sieko, jam trauma, jis nenori, jam gerai kaip yra, nes jis jau lypa į kitą lygį. Čia labai plati tema, labai plati tema. Gal kur vėliau pakalbėsim, bet nu, atsakymas toks, aš neturiu įrodymų, negaliu tai yra jums įrodyti, aš tai patyręs, bet negaliu jums įrodyti, mano nuomonė tokia. Tai yra praeitų gyvenimo patirtis. Nu, manau, labai geras įrodymas yra, kas pažįsta
du brolius arba dvynius, kurie visiškai skirtingi žmonės yra. Taip, taip. Nu, taip, Beethovenas, Mozartas 6 metų sukūrė ten simfonijas, kur mes iki šiol klausom 100 metų. Ta prasme, ką jisai, iš kur? Paskui dar vieną istoriją girdėjau. Mano mokytojas, ne, jisai nuo vaikystės su saksofonu grojo. Ir buvo vienas geriausių, tai buvo Tarybų sąjunga, ir buvo vienas geriausių Tarybų sąjungų. Ir metė groti, kada pamatė, kaip groja 11 metų vaikas. 11 metų. Atėjęs ir viskas, jis iškart groja. Jis sako, aš niekada nepasieksiu tą lygą. Aš vienas geriausių Tarybų. Nu, jis mokintam visur, užsieniai. Nu, turbo. Jis sako, aš supratau, kad aš niekada neišmoksiu taip. Jau neišmoksiu. Suprantat? Kaip aiškinti? Ne, nu, jeigu jūs norite tikėti tą fiziologinį, tik tai, nu, darvinizmo teoriją, ne, mes bežionės, išsivystim, čia plaukai nukslinko ir mes va tokie, okei. Okay. Ne, okei. Okay. Nu, reiškia, dar jam kažkaip susiformavo tos smegenys, pirštai taip ir jis, va, hop ir groja. Okei. Okay. Bet mano koncepcija gyvenimo kitokia. Tai va tokių pavyzdžių daug. Ačiū, Evgenijau. Marius klausė, ar teisingas suvokimas, jog užsiimdamas saviugdą didinį sėkmės tikimybę? Tik tai turi matuoti realiam gyvenime ir taip didini savo asmenybės mastą. Taip. Geras klausimas, turi atsakymą. Puikus, Mariu, klausimas. Matosi, kad žinai, kaip užduoti klausimus, toks ir turi būti klausimas, į kurį atsakytų taip arba taip, su kažkokiu patikslinimu tau padėti susikoreguoti. Tai visus šitus dalykus žino Aliansium nariai ir visi tie, kurie yra praėję savivykdos ABC kursą. Puiku, daugiau klausimų nematau. Jeigu Viktoras neturi kažkokių klausimų, galėtume paleisti Evgenijų. Ne, aš tai tikrai pas mane galvoja verda. Tai bus ką šiandien. Arba užduodė, arba ne, aš einu, jis papasakot. Ne, viskas, mes paleidžiam tave, iš tikrųjų paleidžiam. Papasakot, ką mes sukūrėme, mums jau bus 5 metai eina, ką mes sukūrėme, kiek žmonių praėjo ir ką duoda, tai čia neprašysiu visų parašyti, kas yra, nes jau matėt per praeitą laivą, kad rašė daugybė žmonių, tai tiesiog jungitės prie mūsų, pabandykit 2 mėnesius, suprasite, kas tai yra, tada pratesite narystę toliau. Net nebejoju, nes visi tą padaro 100% žmonių. Tai kam atidėti. Ačiū visiems, ačiū Astijui, ačiū Viktorai, ačiū visiems, kas buvote. Naudokitės, švieskite, nebijokit būti apšviesti. Nerengino šviesos, žinių, patarimų, atsakymų, jo, kitų žmonių patirties tam, kad jūsų gyvenimas pagerėtų. Toks mūsų tikslas. Nu tai gerai, draugai, jūs papasakosit, viską parodysit, o aš atsisveikinu. Jums visiems gražaus vakaro, pasimatysim pirmadienį rytoj pamokoj, Aliansium pamokoj. Iki. Ačiū. Tau, iki. Viktorai, aš įjungsiu skaidrę, o tu prašau pagalvok, kas tau yra šviesa ir pabaigai pasakysi gerai. Aš dabar noriu pasidalinti, kas yra Aliansium ir ką mes norime jums pasiūlyti. Tai jau įvado pradžioje transliacijos sakiau, kad tai yra tokia sistema, tokia bendruomenė, kurie apima įvairius mokymus, įrankius, viskas jūsų asmenybės tobulinimui, greitesniam savęs pažinimui ir realizavimui. Tai mes turime tokį pasiūlymą, 2 mėnesių Aliansium narystė. Čia matote, ką gauna žmogus 1 mėnesį, pasidalinu pasiūlymo į komentarus. Galite įsigyti. Per 2 mėnesius gausite daugiau kaip 50 valandų mokymų, susipažinsite su įvairiais įrankiais metodais, turėsite net 4 susitikimus, vienas jų jau pirmadienį, jau rytoj 20 valandą. Kalbėsime, buvo dabar santykiai, Viktorai, tikriausiai. Tai bus realizacija, verslas, karjera, realizacija, man atrodo, bus tema. Tai va tokia tema laukia, nariai ateina su savo klausimais, sprendžiam įvairias situacijas. 2 mėnesis taip pat prieš jūsų akis, gaunate 8 valandas mokymų, gaunate susitikimus, visa tai už 99 eurus gali būti jūsų. Nuoroda komentare,
Labai kviečiame jūs prisijungti prie mūsų nuostabios bendruomenės. Taip, ačiū. Astijau tau. Ačiū, Astijau tau už pristatymą. Viktorai, kas tau yra ta šviesa? Na, aš tai trumpai pasakysiu. Man iš tikrųjų šviesa tai yra žinios. Žinios, kurias skleidžia, tai pasakysiu aiškiai, išryškina tai, kas neaišku. Kas mane pastumė į priekį. Ir aš per tas žinias, gaudamas tas žinias, išaugo, ne? Tai pakilu į kitą, kaip sakant, lygį. Tai aš trumpai va taip pasakysiu, kas man atrodo šiuo metu žinias. O kas tau iš tikrųjų, Astijau, kaip tau atrodo? Aš noriu tik papildyti, pritariu Viktorai, noriu papildyti, kad labai įdomų dalyką išgirdau šiandien iš Evgenijaus, kad būtent ta šviesa turi būti koreguojama. Tai reikia suprasti, kad kur reikia šviesti, o kur reikia prižiūrėti kitaip. Tai tas vat suvokimas, kad turim prižiūrėti tam tikras sritis, kad jos neapsileistų, dar vienas įrankis į geresnį rytoj. Tikrai taip, sutinku. Tai ką, ačiū visiems. Buvo smagus vakaras, pabendravom, susimatysime su nariais pirmadienį, o jeigu jūs norite susitikti pirmadienį, įsigykit narystę jau šiandien ir rytoj pasimatysim 20 valandą susitikime. Gražaus visiems vakaro ir iki kitų kartų. Ačiū visiems, iki. Iki.